Na, šitoje mokykloje ypatinga gal tai, kad nu, čia nėra tradicinė tokia vat, mokykla, kur yra mokytojai, mokiniai, skambutis į pamoką, čia tokių dalykų nėra. Čia yra visi gyvena tiesiog kažkaip laisviau, tiesiog kaip namie, galima pasakyti ir taip. Dirbam su kiekvienu mokiniu individualiai, nėra dirbama, kad vat, mokytas dirba vien su grupe mokinių. Eina mokytis prie kiekvieno mokinio atskirai ir mokama tol, kol žmogus neišmoksta kažko. Specialistų labai trūksta Lietuvoje, dailidžių specialybė yra labai perspektyvi iš tikrųjų ir tendencija pastebiu tokia, kad kuo toliau, tuo mažiau žmonių išvažiuoja dirbti užsienį. Jie lieka Lietuvoje, nes įmanoma užsidirbti pinigų Lietuvoje. Dirbama yra 2 savaitės mokykloje, 2 savaitės praktika įmonė. Iš tų 2 savaičių mokykloje yra 1 savaitė, normaliai yra teorija, 2 savaitė yra praktiniai užsiėmimai dirbtuvėse. Ir paskui mokinys išvažiuoja 2 savaitėm įmonė ir taip nuolat vyksta su tikslu, kad iš mokyklos išeitų jau dirbti gebantis normaliai žmogus, o ne žmogus su daug teorijos, bet be praktikos. Pavyzdžiui, dailidystė liečiant, tai pas mus yra mokinių nuo 16 iki 40 metų, tai tiesiog yra žmonės turintys darbus, šeimas, bet kurie nori dar tobulintis ir gilintis į amatą. Amatų mokykla Sodžiaus meistrai buvo įkurta dėl pagalbos Švento Jono vaikams. Kai Švento Jono broliai pradėjo globoti gatvės vaikus, jiems iškilo poreikis įgyti profesiją ir svarbiausia įsidarbinti. Ir broliai pradėjo ieškoti mokyklų ir kadangi nerado tinkamos mokyklos Lietuvoje šalia, kuri paruoštų gerus specialistus, tada jie pasiėmė pavyzdį prancūzų, kompanionų ir Vokietijos ir nutarė pradėti tokią pilotinę mokyklą, projektą 2002 metais. Ir antra, tai yra vertybiniai dalykai, tai yra krikščioniškos ugdymas, vertybės, pagarba ir meilė pačiam žmogui. Ir mums yra labai svarbu holistinis požiūris į mokinį, tą jauną žmogų, kuris kurs mūsų Lietuvą toliau. Na, mi to zaciekawiło, że jak powiedziałeś, że jest 2 tygodnie praktyki, 2 tygodnie teorii, to pomyślałem, że chyba to jest właśnie to i że nie pędzą już. Bardzo, że wesoło, bardzo wesoło i myślę, że można też otworzyć, w sensie, że można spokojnie powiedzieć, że porozmawiać z innymi, nie stresować się. На лекциях научителями, альбо не, в угоде, коллегами и научителями. Можно с ними в угоде. Только ты разумел, что научители самовиты школец в этой школе. Супер. Уже можно с научителями поразмавиться, что они жартуют, что мы с ними жартуем, супер, помню, там грамы, там, разные игры, рамы, это же фаня.